O, šiaip. Ir ne, bet kaip. Taip, dabar, kur pirmiausiai bėgam, kur jūs ponas bus, kas žino? Už B, ne, bus turbūt? Gali būt, jo, gali būt. Imam visi C, einam į B ar įsiskirstom? Tave vieną paleidžiam. Aš į C tada, jūs tada ją, ne? Jo. Gerai. Lukai, gal pabandys į B? Gerai. Na, pabandysiu prabraukti kito A. Pakampiam, bet... O po to, mėly, paskui Luką, gerai, ten jeigu ką, jis esi kur nors... Gerai. Tarp taškų vėlgi ir... Jeigu Lukas ant B mirs, aš iškite palauksiu. Jo, palauk. Gal ar aš mirsiu, žodžiu. Nu jo. Kaip ta saulė nervina, blanai. Oi. Kur yra? Viršuje. Pačiam viršuje, ne užsilipęs laikas. Gerai. Užsidžiūri, ne. Minus vienas. Tik jau tai kišenė mam. Akliba. Jo, reikia aš to gal. Šit pasitikti. Galvo. Ateina dar mano gromkės padėti. Yra. Jo. GSMB. Prigulės. O? Gerai. Numirio. Numirė. Labai gerai. Lemba B nebėra, ne? Bėk viršum, bėk viršum, biškiai. Nieko nesimato. Gerai. Nieko lyg nėra, nežinau. Klausyk, nekalbėk. Dina. Mirė. A, prie namo kampo kažkur metu. Paimė, Lukai. Minus vienas, vida ateina dar. Matom. Pataikė pas tave. Gerai, ateina pro amą lavonų. Dar neišėjo visi MB yra. Einam ir mes tada. Išlindo. Metu gromkę. Už nugaros. Taip. Dar už durų, o gerai. Aš paims. Šui, laks. Dėkui. Šui, viršui. Supratau. Matau, pažymėjau. Mirė vienas. Aha. Dar, man atrodo, vienas už šuliko. Jeigu vieną nupilėt, tai... Tam nieko nematau. C pusės apačia. Jo, du. Bėgo. Kelia. Kariau. Lembas manęs vienas, lembas. O, kokito. Įbėgu tiesiai į vėliavos B. Ačiū. Hei, įžiau! Likit ką, nuėsiu ant C. A, kliba. A. Emilia, einam tiesiai. Lokai, likit.
Matau, matau šį. Kur? Dešiniau, tolimesnis garažas. Mhm. CS pomas. Vienas kaip jam. Ir paga naudoja. Tai ir paga galima? Mirė. Maldies. Čia. Paimysi, aš bėgu B. Dėsiu lukai. Mhm. Čia, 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 į B, eik lukų padėk, eik lukų padėk, aš einu įsiu. Gerai. Nesvarbu, nesvarbu. Gerai, būsiu arčiau vis tiek. No. Viskas aišku. Du čia. Kariau viens eina. Į C. Link manęs? Jo. Palį tvorą ar kur? Ai, ne, pas mane eina. Gol. Aha. Žliamba dar vieną. Koja. Visi čia, visi čia. Gerai, mane biškiai apšaudė, patraukti. Vienas B galai. Matau, matau, matau šį. Jau B yra. Kūrinė. Nenuėmiau. Išbėgu iš B ant... link tavo, kur lūtų nereikia. Oi. Nuomis. Kur? Don B, Don B. Kelia viens kitą dabar. Tiesiog, kur išėjimas iš flago. Minus du. Dar vien. Dar yra? Yra, yra. Kelia, kelia, kai kelia ant rampo. Mirė. Dešiniau, dešiniau, taikos. Kelia, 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 eina. Nu, pizdėt, kaip tai prašišau. Paimta, paimta. Nu, va čia, tai... A, visi dirba specius. Gerai. Kudį yra, a va. O, vienas. Labai gerai. Dar yra vienas? Dar bėga, bėga. Prie manęs, kairiau ją. Kairiau ją. Aha, matau. Matau. Bėg, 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 paimsiu aš. Bėg lukai, bėg lukai. Kairiau yra viena, matau. Žiūri, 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 žiūri. Nesvarbu gyvas. Lėt, neturiu gromkės užmiščių. Dar jis ten yra? Va. Mažai yra. Visio. Šunolis. Ba, bet liba aš atstrauksiu jį. Pagadinti jo nervus. Liam nukalė man, SMB. Sparto. Na, paimysiu galbūt. Eina link A, iš B. Žinau, per pastatą. Žinai? Žinau. Suprantu, kad tai jisai. Mhm. Dviesa jo. Kre! Mirė. Atsiekint reikėjo mums savo. Vienas guli kairė. Tavo pusė kairiai. Spotinu. Sužiūrėjau aš. Mirė. Ne, mirė. Dar vienas. 30. Ten pat? Kelia. Dviesiai liko jie. Tenai. Visus pasikelžavo. Gerai, atsiema mane. A, guli. Nežinau, aš jeigu ką prie save pribėgo. Kalai štolė, oi. Nesupratau, išgyveno. Donce? Ką donce? A, blamba, pačiu laiptų. Lietse, bėga į kalniuką. Tada mano lavonu. Čia paimsiu to. Dėsiu NC iš skirtingų pusių.
Dešinė. Atėnės B pastas. A, atėnė dar. Ten, kur aš miriau B. Matau, matau, matau. Ne, vidu jie, ten bus to. Dar galva ten kiša iš A. Čia kairiam kampe. Kur jie, blembas? Oje, flagin. Blemba iš kitos pusės. Prigavo. Nugara, nugara, Karli. Nide yishan laila, na hao. Apačiai, a, Karli. A, ką matau atsit? O, blemba, gromkė numečiu atsargiai. Dėti čia. Na, viskas tarkoja. Paimkite tik tada B. Dviesa nuo atsakylo, po kairę pusę. Jo, numerė nuo manęs. Bėga link B. Kur? Bėga nuo manęs į MB. Per sandėliuką, per sandėliuką, per sandėliuką. Harina iš sandėliukų. Čia laukia kairiai. Dviesi, dviesi, dviesi čia pat. MB, pačioj. B, pačioj. Aha. Ateina pas te, Karoli. Aš miręs. Ai, tu miriu. Prendam sponas ant C, aš ateisiu. Niekai pabaigti negalim šito raundo. Eikit kitą tašką, eikit kitą tašką, kitą tašką. Aš nu B. Nu tai kaip... Lūkai ant Emilio. Emilio, ten tu šiaip partiškai viskas, viskas. A, du man. Listen up, we now control objective Charlie. Šitą pusėmė. Ant manęs. Vienas. Ant manęs, pono dėsis. A. O, jėba, jau nusikribė. Kas čia dar? Ateina Karolį pas... Ai, nuėmė. Paimam tą B ir baigiam tą grupę. Gerai. Visi kartu. Šoj, žiūr. Du, dar. Dar viršoj. Mane parbėgė. Ne. Pažymėjau vieną. Aha. Man tas mirė. Viskas. Labai daug. Išbarsėm tiketų. Nu, vėliam. Objective Bravo is now under our control. Ba, kaip lietai tie paskutiniai taškai juda. Tu čia nežavėjaisi, kaip tas žemėlapis atrodo. Jis gražiai. Jis valvom gražiai, kur gazais. Pas davo pažaisi. Aha, kopuokai čia. Ūkauja. Išsidėsim tu smintuvą, pažiūrėsiu, kas čia bus iš to gero. Oh.
O jie sponins už nuo pastato, ne? Iš C, apačioj, dešinė pusė. Emelie, kur kas... A, tu į B bėgi. Būtinai step taškų jis tiesiai šiklinė. Mūdų lūkai bėgam B, gerai? Mūdų būdų. Kad jis taip skanau, ir... kad jis valgys skanė? Aš ir tu. Apisyną jį atnešė. Ėjo, ėjo, nešė, ne. Pametė. Valgo dabar. Lepisime. Dar sėkmės, varo, varo. Pamenu Tomas, kada žaidė čiurką visą laiką, paskutinė tankų eiliai... ...pėdavo. Skirto. O dar nuo atrima. Jas, kokį dar... Sakai... Uts... Emelie, bėkit se. Aš jau čia? Labai gerai, labai gerai. Einu C. Nu B? Ir durim. Kaip ne? Vienas ant B, C, B, C, B... Tu nušausit vieną vaikį. Vienas B laikosi ant tankų antros platformos antos. Ir C jom paradinės, rytinis įėjimas. Boli. Čia Lukas tvarkas iš šaunį. Ne, prikau. Na, be manta, priimsiu tašką. Gerai, aš po truputį traukiuosiu link A tada. Va, jau įma. Man tas ten toli prie tolimo įimo. Jis dabar nedomina, jis bėga į B, į C. Aha. Tu jau bėga, ar čia žinom mūsų iš paskos? Ar mes? Nusimam A. Tai Karoli, aš paimsiu. Likars, matau, lukės, saukis, saukis, takysiu. Ai, nu jo. Kurą yra? Listen up, we've lost objective alpha. A, čia ant sėnė ko nėra. Aš apačioju. Aha, aš viršui. Va, paėmu dabar. Tikriausiai ateis. Listen up, we now have control. Jo, pažymėjau. Lembo kaip iš toli. Nu, pakelsi Karolį ar nubėgai? Ne, aš nubėgau. Ateina, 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 du. Laukiam jų ateinant šį pas mūsų. Jo, jie. Tanko. A, pusį C. Lemba vėl jisai. Oi, tave kažkokie numetė. Tovoksiu jam. Nesąmonė. Nu, jis kažkaip mane dirgi, du kart išėlės ir... A, C, A pusė viršui. Nes mirė Lukai. Ai, ne. Emilis, ne. Virš tavęs, virš tavęs. Dėdu rindams. Aha. Mirė. Lemba vėl jisai nugarą. Palaukit, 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 aš tada B. Jisai vis dar ten toj pačiu vietu, ant tų tankų prie B. Aha. Ne juda niekur. Gerai, guli. Gerai, aš nugaliu. Einu link A. Mirė. O, blemba, buvo dviesi ant A pasikėlę, ach, šūdės, ateina dabar turbūt per, jo, per tunelį, per į C. O, dar vienas, dar vienas, Lukai. Padaryti vienas, aš. Gerle, gerle. Padėk, gaudo mane. Godinė. Nu, tu rūpūžia. Gerai, fu. Nolis. Come on. Viskas tvarko, viskas tvarko.
ten net paspaudžiu. Jis reikia tai į C, aš ją paimsiu. Aš ant tą spono dėjau. Random. B. Objective Alpha has been neutralized. Narožiau, vražiškama soldata. Sakyna pas tave, Karolė, ne? Taip, matau. Objective Alpha is under our control. Paimsiu biškį šonu. Nieko nematau, lūkai žinu. Desant A, jie. O va, pas... Mirė. Cekliba vėl gramas. Men, we have control of a... Lyžiu, pražas, kuriuo soldatą! Aš ant A jau. A, turiu ant tą žmogų. Вот тебе медпакет. Це поспамсим тебе. Лукай, мадай конорс. Йо. Валянда, посмотри. Бросаю гранату. Жек бай. На тебе медпакет, возьми. А, как я потом? Gerai, aš pasitraukiu galim, va. C, spawnas laukas. Aha. Gavo, gavo. Na, medpakė! Labai gal. Pagalant, jie dabar kaip tam ką spawnas būs. Aš palauksiu. Kulkuriai. Nieko negirčiu. Taip tyliai, paėmė. Tunelis, tunelis, C. Aš einu link A. Emery prie manęs kažkur. Kaip jisai pama... Pizdėt. Aš man. Jisai iššoko, tiesiog ir žinojo likti, kad aš ateinu. Girdėjo tave galbūt. Bet tai, nežinau, beliekų ir toli buvo. Na, nesvarbu. Gerai. Spawnus. Ir po vieną, plavim. Tai A nepaimant, gerai aš buvau. Aš žiūrėjau. Gerai tvarkai, eik su luku, eik su luku. Palam, aš žiūrėjau visai gyvybį neturiu. Šimu tave. Vot tibie medpaket! C spawnus. Nu neina pataikyt, va nori, kad aš... Vienas... Kairė. Visi jie ten. Prikėlė. A, matau. Lemper vėlai. Guli, bai. Ant ateis. Atėjo, oi, nu A. Va. Nu, C galim. Mūsų ta C. Ar manęs ponas. Let. Mantas grįžta link A. Ai, ne, negrįžta. Nu, tris. Vot, medpakėt, vazmi. Panei. Eik apaimt, eik apaimt. Einu. Tok ir manęs. Ant tanko, kaip yra, dabar jūs. Nu pizdės! Gromkė suvalgiu. Aišku, atsigulė, nes kitaip. Gražiai. Aš paimsiu, aš. Gerai. Oi, mane nukalė. Gerai. Taim, ką tada palik mane. Ačiū.
ten C sėdė pačioj kampinė. Įbėgo į tunelį, eina link A turbūt. Ne, rusi, tiesa, eina. Teisė, teisė. Rusi, berusi, berusi, eina. Tu čia žiūrėk, aš čia. Пакет, возьми! Objective Charlie, here's been neutralized. Поимсится? Нет, это игра, посмотри. Сейчас смотрел. Дальше смотрел. Кор, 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 кор. А я амбен танку вел ужлипал. Уж бегу. Уж бегу и вершу из-за. Да ну. Венок там амбен с тобой под вершу. Да, это... Имам про дешнюю Каролю на танку, там кучу грубус. Gal užmes padeginti? Per tunelį, ja, bėgame. Va, matau. Pažymėjau. Oho. Amu, čia. Tai karantina man visiškai nepadėjo, žinok. Aš sakiau, gal jis sakau padeginti? Stovė galinė eilė tankų, Danas. Galinė eilė tankų. Plačiškus ir laudinsiu. Mirė? Ne. Laba. Mirė. O lenda jau link prie konteinerio, va čia. A, kažkas atsivalgo. Возьми! Dar vienas ten pasada. Prasileid... O, labai gerai, labai gerai. Dar vienas, pažymėjau. Keliai, pakėliai, pakėliai, ten trysiai yra. Taip, slėpti. Padėti jums čia? Jo, vienas. Labai daugiau. Minus vienas. Fantastika. Čia laukė man padėjo iš to priekį Emilį, kur aš atėjau. Du ten. Aima, matau. Bėgu, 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 bėgu. Jėce, visi. Vokai, kelsiu. Aš šunį, ne. Jam netikė. Ai, mirėjai. Kur, minu, ant manis. Bėga linka. Viską praradom. Aš A pasirūpinsiu. Aš padėsiu. Nariai. Aš A ką, aš ne. Ne, aš žiūrėjau. Čia viršu man atrodo, apie A spalnus, kad marcijo. Lėk. Normais, Emilija. Aha. MB vis dar ir lip ant tankų, prie vėliaugus ten praktiškai. Prikeltas iš šimtą mašką. Vot, med paket, pasmi! Kričiai granatų! Objective Bravo has just been neutralized. Čia turėtų būtų šias rušiu. We now have control of Objective Bravo. Vėmėlį A paspaudžiam. Uždarom. Blem, buvo mane nuėmė. Ant manęs. Išbėga į lauką per tolimesnį. Bravo. Bėga į B. Ačiū. Matau, bėga į B. Kas A. Gerai, aš paimsiu gal daik. Aha, aš tiesiog apsižiūriu. We've neutralized objective alpha. We've neutralized objective alpha. Ir C aplį B. Be advised, objective alpha is now under our control. Gerai, einamam C mes. Tas šiknius. Kairė pusė, kairė pusė. Gronkė mes pirma. Gerai, dega. Labai gerai.
Apisip lapio kampo. Mirė. Tiko variantas, gerai, gerai, tiko. Dar viršų bendrumiš. Va, vaikštų tarp pas mane. Lemba, 4 health'o. Čia spėjai pasponint pas mane? Jo. Mirė dar vienas. Kas čia CFO? Вот вам ваши медицины. Не понерли ты. А, Ира, Ира. Тебе медпакет, возьми. Сорока. Вот. Лямбо, це има. А. Хорошо. Я включил оттуда. Hammerhead. Я на эту мапу начал жить в турнир. Со Степу. А мы максовываем тогда. Kas čia pirma? Man reik varyti, tai gal kitą kartą dar dabaigsim. Variantas gerai, Tomai? Na, iki.